Sveikutis Klijovskas, kaip tau savaitėlį čia prastovėjimo pavyko. Turim čia šiek tiek dar mes updateų maišelėje. Dar ar vis turėtų atvaryti su updateais. Na ir pažiūrėsim, ką čia šiandien mes nuveiksim. Pirmiausia, kokie matosi dalykai reikia padaryti, tai čia biškį kažkaip tai prakiuro po paskutinių važiavimų. Paskui čia dar matosi, kad tepalo nuotėkis, taip sakant, normalus tūksai. Prūšyčiau tą sujungimą varo. Tai matomai neužsisandarino normaliai, reiks čia atsisukti ir užsandarinti. Ir tą pusę, tai dar šiek tiek sandarumas ir slėgis gal sukils kažkas, tai gal, žodžiu, į gerąją pusę. Kas nors gal bus. Toliau gręšime skylę, kad įstatyti boost gauge'ą. Na ir štai kaip atrodo kompresoriaus sparnuoti. Va taip va. Kaip klibėjimas rinksmas. Bet nieko. Čia matau biškį ir patarkuotą, aišku, kadangi kliba, tai tarkuoja tos mentys. Bet nieko čia. Biškį patarkuoja, patarkuoja ir viskas normaliai, kaip sakant. O, bet čia visgi visiškai kažkaip tai nėra įsirbimę, taip sakant, čia kur eina oras. Visiškai tepo nėra, tai visai gerai. O dabar atskirkime išmetimo pusę turbinos, taip sakant. Ir tada turim vien tik branduoliuką. O galima, aš čia matau, kad biškį vyko tarkavimo procedūros. Jo, biškį matosi patarkavinta. Na, bet ką darysi? Toks jau tų turbinų gyvenimas. O kaip čia? Na, čia tai visai padoriai, viskas normaliai. O tai vienas, dar čia matau striuškių kažkokių tais. Reiks tas striuškės išimt. Neveltui profesionalai ir aš sakau, kad nereikia tept va čia visokių atpastų išmetime. Ta prasme, aplamai nereikia, bet jeigu yra turbina, tai va tokioje vietoje va griežtai negalima. Ir aišku, šičia kolektorių irgi uždedi tarpinės, pakeiti, taip sakant, ir dan. Bet čia kadangi, aišku, biudžetinis ir aš nei ten tarpinių keičiau, nei ką, nu šičia keičiau, bet čia sutrūkia, tai kad užsandarint, dėjau tą, nu tai žodžiu, čia pojūčia, už tai čia taip aš dėjau, bet šiaip, ta prasme, normaliai darant, tai jokių būdų, nes paprasčiausiai, va kaip čia ir matė, ten tų buvo striuškių, tai metalo buvo kažkokia drožlė, gal pjoviau, ten liko išmetime ir tuos pastos susirinkę, nu ta prasme, tai įdimas turbinus yra. Nes atšauka ten vis tiek ištrykšta į vidų, tada atšauka skrenda, žodžiu, ten per turbiną. Na, aišku, ten gal baisaus nieko nepadarys, bet o gal ir padarys. Tai, taip kad nieko gero, žodžiu, iš to. Tai ką laikas užsandarinčia, tai biškį pavalom šitus visus tepaliukus. Aišku, geriausiai yra ir nuriebalint dar, bet aš nenuriebalinsiu, tik tai pavalysiu. Čia nuo šitų visų dalykų, kur dėsis tas hermetikas. Pasiimam hermetiko kažkokio tai atsparau dideliam karščiui ir plonu sluoksniuku užtepam ten ir ten. Na va, o dabar statom branduoliuką į tą poziciją, kur atsižymėjom, kai buvo. Ir susukti reikia visus varžtus. Va. Na ir susukom, o dabar beliko tą galą lygiai taip pat padaryti kompresoriaus. Laupukas. Na ką, biškį dar reikia jį pritaikyti su plaktukėliu. Perfekto, dabar tik atvirint ir viso. Lopelis jau mūsų vietoje. Šiek tiek čia biškį, kol susireguliavau kempą, tai tik ties šitą vietą normaliai užvirinau. Čia žodžius tų kempų niekaip aš neįprantu reguliuoti, kaip labai jau ten šustras jisai nužodžiu. Tai va, užvirinam lopelį, viskas čia turėtų santūrų būčių. Čia irgi biškį dar užvarėm irgi hermetiku. Na ir turėtų čia nieks dabar jau nebėg daugiau. Tai labai bus gerai ir ant stiklų netaškys to tepalų ir tik tai šičia apie viskas per išmetimą išeis, kas turi išėjai, taip sakant, blogų. Na, o dabar gręšim skylę kažkur tai čia galvat ir įsuksim tą boost gauge'ą, boost gauge'ų švangelę, reiks į vidų nuvesti. Dar pagalvojau, visai būtų įdomu patikrinti, kiek tepalų liko po praeitos savaitės pasivažinėjimo trumpu. Tai buvom pripylę pačią maksimalią normą tepalų, taip sakant, ant nudegimų. Ir dabar pažiūrim, ką rodo mums
matuoklį jaugi rodo, rodo virš maksimumo dar. Gali būt, kad na, tiesiog pavirtus mašiną dar subėgo, už tai rodo daugiau, bet esmė tame, kad labai nedaug sudegino tepalo, tai yra valio didelis, kaip nežinau kas, bet belia kaip gerai, nes daug labai tepalo neįda. Vūs neimpuoliau. Matai kaip? Nu. Ir įkrito. Vajezau, vajezau. Ir vėl įkrito. Tu tikrai nenorėsi išsivalyti? O prikrėtų ten normaliai. Žinau, žinau. Tai aš tai erzinu, kad tu išsivalytai iš ten. Kaip aš ten? Imsiu dabar šį čia vėl sandarintai, žinai kiek dar būtų. Nu bet gal variklis ilgiau laikys. Gal. Next is going. Eik tu gold. O šiaip nenori paaiškinti, ką mes čia darom? Aš jau sakiau šiaip. Taigi. Tarp kitko, ne mes darom, o tu darai. Čia būst gaugė bus. Aš čia gerai išgirdau. Būst gaugė. Gerai. Būst gauge. Hell yeah. Hell yeah. Gal norėsi pragauti? Nu čia kaip tik, tam ir skirta. Skanau žiūrovį. Jo, ar tu nori arvi dabar čia nuimti ir išvalyti ar, taip, ar kuriam? Taip, aš noriu. Ko nori, kurt? Ne, aš noriu išvalyti. Nu gerai, tada pažiūrim, tikriau nepažiūrim, įsukam tą šlangą, kurį nežinau kur yra. Toli nereikiau ieškoti. Ir tada gali sukti. Putėlis hermetiko. Gerai, nusivalyti pirštą. Jo, žinom. Taip, stando. O taip. Manai, užteks šito šlangos ilgų? O taip. Duok man atsuktą. Gerai. Tau prireiks. 10 galvutės. Ką mes čia turim? 3. Ir terkšėtės. Bandom surasti spotą, kur padaryt gaugiai praėjimą, taip sakant, į saloną. Ir dabar mes bandom pradūt iš salonų skylę. Dabar pradrelink ją. Ar vidas valo mano netvarką? Vajai, koks netvarkingas. O čia mes prakišom pagaliau tą šlangutę. Taigi viskas puiku, reikia įrenginėti gaugę salone. Štai ir viskas surinkom, čia viskas jau įrenginė į saloną šlangelį mūsų boost gauge'o. Čia viskas užsandarinta, susukta, išskyrus šitas hamutas. Blet, kaip tai nutipo. Tada turi mūsų boost gauge'ą, kuris dar nėra prilipdytas. Jisai bus štai šitoj vietoj, va. Štai koks fainas, jisai kils, tai maksimum iki šitos vietos. Bet svarbiausia, kad matysim, kiek jis kyla. Kiek čia to boost we, how much boost we have, we, jau. Toliau turim sąrašiuką. Sudarim vėl, surašim viską iš naujo. Nes, man atrodo, gali būt, kad nelabai liks ten normaliai. Tie visokių kapotų ir panašiai gali biškį dingti. Tai žodžiu, turim padaryti dar dujas, duslintuvas padaryti galinį ratą, taip. Turim padropint ratą ir veidrodėlį baltai turi nusidažyti. Arkos turiu sudėti turbo, kodėl aš turbo neužbraukiau.
Tai sportinis oro filtras taip pat yra jau, kaip visi žinot, neonkę reikia įdėti. Sportinis juostos, ten kaip būna kokių viršaus mašinų, ten eina kažkas tai to, ko aš kaip suprantu, arba, nu, žodžiu, sportinis, esmėgas būtų sportinis juostos. Tai reiškia, kad turi būti raudonos ir juostos, ir dan. Žodžiu, sticker bombingas, kažkur tai reiks biškį kažką padaryti. Sportinis vairas, kažką jau turiu idėjų. Langų tamsinimas, tikrai turim. Red Stylas, tai kokį sparną tikrai, manau, padarysim. Ir Need for Speed lipdukai, tai ką nors sugalvosim. Tai reikia kepterį darbus, manyčiau. Dau, Arvydai. Dabar pasibėjau, kad karštas plastikas varo man ant rankos. Nulauši. Tobulo. Nulauši, bus gerai. Aišku, bus tu. O. Tobulo. Tu tik pažiūrėk. Dabar, tu tik pažiūrėk. Dabar reiks šitą gaidį dar įpjauti. Bet mes taip ir nepasistatėm, nežiūrėjome ties kuriai. Ai, vietu. Maždaug čia jau, kad ne per mažai įpjauti viską. Tobulo. Na, o dabar reikia tokius vagadžiukus padaryti. Žit. Šičia ramu. Nu jo. O, buva. Eik tu čia. Puiku mėl. Pažiūrėk, visada atsai. Beveik, ten. Su šitais mes neauksim langus. Yeah. Oh yeah. Perfect. Ta-dam. Nebainame. Kurmi, tobul. Dabar tik trūksta, kad surudytų. Na, nebaigia. O, dalykų. Tai va, sparnas po biškį jau bando rūdyti, o tai yra labai geras ženklas. Taip pat arkos jau visur sudėtos puikiosios, netgi ir gale užteko. Čia yra nerealu. Na, kas juokingiausia, kad dviejų arkų užteko keturioms. Bet rūdys. O jau biškai kyla. Eik, savo sėdėjau. Jo. Lokai. O, man reikia šiandien. Man kilo idėjų. Eik. Čia yra du. Čia. Galima užbraukti. Supratai.
kamerą vis dar yra. Gal jau pajausim, kai nėra. Tupulum! 오, 가다만. kadangi jau važiavau, kai tą turbinos nebuvo, dabar labai fainiai susilyginsiu, koks skirtumas. Patikėk manim yra. Aš pirmą kartą jausiu burst, sėdėdama šonį. Kada nors nuvarom su šituo prie marių? Kaip? Antraliuko nebėg. Prie marių. Atvaro antraliuko atsivežam, pastatom, pagazuojam, taip pasisukinėjam lengvai. Ir antraliuko išvežam. Aš galėčiau nuvairuot. Jo, jo. Dar reikia papūst. Savo rankas apsipurškiau daugiau. Tas pasipavau. Bus dar tu burnout. Man gaila tu aparatų. Na, kabliuką vos kilometrų. Būtų peilis, tai būtų dar daugiau draugos, nes aš susitikiu peilis. Ką ten pasakyti? Aš tą kraniuką uždėti ir pakelti reikia. Kurias prigrybs? Tas neablas biškiai akis graužia. Kurmi, kaip jaučiasi laiktuvo. Laiktuvo, koks jis kietas. Ragas, kišiminė raketa. Ah, that's my happy face. Ai, kodėl toks kietas esu. Čia labai nelėja, kai reikia greisis. Gerai.
Na ką, gyreniau, iki kito savaitgalio aš tau pasakysiu ir jums pasakysiu iki kito savaitgalio. Sakyčiau, labai čia neblogai viskas gaunasi, taip sakant. Na, šiek tiek padarėm ir modifikacijų, taip sakant, toks visai sėkmingas savaitgalis. Čia in progress rūdys, taip sakant. Ir arkus ir taip toliau, čia visok tą boost gauge'ą pajungim, kuris puikiai veikia ir mūsų šiuo metu pučia turbina virš 0,6 barų. Tai yra labai neblogai. Ta prasme, be jokių čia tų reguliatorių ir nieko nebandym dar kelt turbino slėgio. Pabandysim kelt slėgį kitą savaitgalį visgi. Taip kažkodėl sugalvojom. Nes, ką žinau, šiam savaitgaliu ir taip linksmybių buvo per akis. Gero žinios, kad jau tepalų neleidžia turbina. Taip, kad jau tikrai čia neužsidegsim, čia da, kažkas tai likę va, nuo seniau, ta prasme, nubėgę, kai buvo. Šiaip jau dabar neleidžia, mūsų hermetikas puikiai atlieka savo funkciją. Toliau čia lopas irgi, aišku, gerai. Jokių taškimų ant langų nėra. Taip sakant, artėjom jau prie serijinio Clio Turbo modelio. Tai ką, palauksim dar šiek tiek, kol atvės šitie visi reikalai, nes čia taip dar vis karštoka. Ir užmesim tą, paliksim savaitgalį. Bet prieš tai dar liko vienas dalykas, kurį aš labai norėčiau padaryti. Tai manau, tai įvyks rytoj. Where is my mind?